visi lyderystė man yra žaidimas. Tas žaidimas, kada mes žaidžiame labai rimtai ir drąsiai ir iš visų jėgų. Pirmas tai yra įkvėpimas. Lyderis turi įkvėpti žmonės sekti paskui. Antras dalykas yra krypties parodymas. Lyderis yra žmogus, kuris parodo, kur visi turime eiti. Ir trečias dalykas yra dalymasis. Lyderis turi dalintis tiek žiniomis, tiek pasiekimais su tai žmonėmis, kurie seka jį. Būti visada priekyje, niekados nepasitenkinti esamą situaciją, kuo daugiau nuveikti, kad rytojaus diena būtų geresnė visiems. Lyderystė man pirmiausia yra pasitikėjimas savimi ir kitais ir drąsa priimti sprendimus, kai esi neužtikrintas. Lyderystė yra visų pirma susijusi su drąsa. Tiek savo paties drąsa, tiek su drąsa įgalinti kitus žmones, padėti jiems priimti sprendimus. Tik drąsus ir žingeidus ir atviri žmonės gali pasiekti nuostabius rezultatus.